Lava di live din Rujuroj, iš Barcelonos, Dampa Journey, epizod lietuviškai, epizod numeris... Tris. Mes ginčiame dabar su Tomai. Jūs nesivizduoja, kad čia darusi prieš laidą. Minutė, dvi minutė, 30 sekundžių. Tomai, kur tu esi, Danilo, kur tu esi? Esam čia. Čia visą laiką tai būna. Visą laiką tai būna, ne? Televizijose visą laiką tai būna. Nu, fantastiškai. Skaičiuoja sekundę, sako, jau, veteris, kur tu. Fantastiškai. Tai prinavam visų mūsų žiūrovams, tai esam čia Danilo, tai dėl to ir Dan Pat Journey, tai mano vardas, Dan Pat, Danilo Patel, ir Tomas Ramasanskas. Ramanskas. Jis pyko ant manęs vakar, dėl to, kad aš jau pavardai kažkaip kitaip. Labai į graiko panašesnė tavo. Atleiskit, jeigu mes čia turbūt juokaujam, bet būtent šitos laidos esmės yra dokumentuoti, kas pas mus vyksta, su visokiais pliusai, minusai, jokiais, bajeriais, problemų sprendimo, kur mes kreipiame ir į mūsų žiūrovę, gal mums padėti bus kažkur, kažkas mes sustriksim ir tikrai norim jūsų pagalbos, jūsų mintis, tam, kad mes kartu autum. Šitą laidos esmė, o bonjour Camille, merci beaucoup. Merci. Šitos laidos esmė yra būtent dokumentuoti, kas vyksta Live Dinner'e. O kodėl būtinai Live Dinner'e? Nes yra mūsų kompanija, kur mes dirbam ir kur mes kiekvieną dieną augam, bet yra startupas įdomi, lietuviška, čia įsikeliai Barcelona, ir tai yra kaip sakykim, vitrina, kaip rodiklis, kokia viena nauja medijos kompanija gali turėti augimą, kaip jis sako, su visokiais pliusai, minusai, kliūčiai, kaip sakoma, su kliūtimis, su geros įvykių, kur būna, ir taip toliau. Tai va, čia ir esam, Tomai. Mačiau video, kurį pats padarėjai įvairiose Barcelonos vietose, nusifilmavai ir pranešiai žinę visiems mūsų žiūrintiems žmonėms. Buvo įvairiomis kalbomis, anglų, ispanų ir panuojų metų, šiais metais, 2019 metais, paleidome ir lietuvišką versiją to klipuko. Gal trumpai apie esmę, kodėl tas klipukas atsirado eteryje ir ką tu tuo norėjai pasakyti? Taip, super klausimą, tai visų pirma, taip, mes buvome visokiose vietose Barcelona, Tomas nebuvo, tai neturėjo pagalbininką lietuviškai, tikiuosiu, kad mano... Labai gerai buvo. Normaliai? Ne, klaidos per daug nebuvo? Tai... Viskas proto ribose. Mano makaroniškas lietuviškai ten praėjo, ne? Viskas tvarkoja. Tai gerai, galiu savo leisti dar prieš atsakydamas į tavo klausimas, priminti mūsų žiūrovį, kad jeigu jūs turit klausimus, galite arba prisijungti per mūsų puslapis livediner.tv ir mes čia gausim jūsų klausimus, arba per mūsų socialinį tinklais, visų pirma Facebook'as ir va čia Tomas prižiūrės ir jeigu bus klausimų, mes tikrai visada atsakysim. Grįžtant į tavo klausimą, Tomai, taip, jeigu jūs prisimenate tas videoklipukas, mes dar įdėsim nuorodas po šitos pokalbės, kvietę mūsų žiūrovai bendradarbauti tiesioginį žodžius prasme su Live Dinner. Ir ten buvo kviečiami skirtingus žmonių kategorijos. Mes sakėme, ar tu esi influenceris, ar ta žodis gal dabar labai tokia madinga, bet influenceri tai yra, kad kažkas tu įkvėpi. Tai nebūtinai reikia būti milijoninių žmonių ir užsidirbti šimtais tūkstančiais eurais tam, kad toks ir būtų, bet paprasčiausias, jeigu pavyzdžiui, kai jūs rašot kažkas Facebook'e, ten daug žmonių jūsų laikina, kažkas atsako, kažkas iš jūsų veiksmų, jūsų nuomonė yra kažkam įdomu, tai jau ir esi įkvepėjas, influenceris, tiesioginis žodis trasme. Arba jeigu ten nesi YouTuberis, tai reiškia irgi nebūtinai YouTube, bet jeigu esi kontentos turinių išleistojas, kaip gali gandai, jeigu tu išleidi kas nuo karto leidėjas, savo, leidėjas, gamintojas, tai jeigu tu kas nuo karto mėgsti rašyti, video padaryti, podcasteris gal daryti, šnekėti, eini kažkur kviečia tave ir taip toliau. Va tokių žmonių mums yra labai labai įdomu pritraukti ir dabar paaiškinsiu kodėl. Arba jeigu tu turi savo verslas, kur tu nori per socialinį tinklų, per video medžiagas reklamuoti, plėstis.
Arba, jeigu esi bet kokioj dalykų mėgėjas ir nori apie tai šnekėti, jeigu mėgsti ten futbolas, nori apie futbolą šnekėti, mėgsti smiginį, nori apie smiginį šnekėti, mėgsti madą, gastronomiją, kultūrą, bet ką. Tai mes tada kvietam susisiekti su mumis. O kodėl kvietam susisiekti su mumis? Taip. Nes šis metais, 2019, Live Dinneriai keičia truputėlį formatą. Tai mes iki šiol norėjom, kad išleisti mūsų kontentai, kad žmonės žinotų, kas mes darom, kad mes, mes šnekėjom apie visko šie 2018. Galim priminti greitai, ten šnekėjom apie sportas, šnekėjom apie madą, šnekėjom apie teatrą, muziką, tikrai apie visko. Maistą, tikrai buvo. Tai va, o dabar mes norim perleisti lazdą kaip estafetę mūsų žiūrovams. Tai reiškia, mes ieškom content producerį. Tai ar tu nori būti produceri ir produsuoti pats savo kontentai. Ką tai reiškia? Kodėl man atėjo tokie mintys ir ką mes iš jūsų ieškom? Aš pats labai dažnai norėjau išleisti savo turinės. Norėjau šnekėti apie kai ką ir taip toliau. Bet buvo namie ir galvojo, eik tu savo, nuo kur aš čia pradėsiu? Reikia, eiti nusipirti kamerą, gerai, eini pradeda skaityti ten 200 skirtingus nuomonės apie kokius kamerų gali įsigyti ir taip toliau. Nu gerai, eisiu nusipirsiu kamerą. Dabar ką daryti, nu reikia montuoti tą kamerą, ten apšvietimą, mikrofonas, audio garsas, ir jau ten aš pasiduodau. Bet yra tų žmonių, kur dar eina toliau, nu nepasiduoda, išleidžia kažkas. Eik tu savo, kur dabar platinti šitas dalykas? Tai gerai, Facebook'e, gerai, nu, o Facebook'e man žiūrės ten 30 žmonių, eik tu savo. Nu kaip daryti, kad žiūrėtų man 1000 žmonių? Advertising'a, o kaip daryti, taip va. Visų tų problemų, kur žmonės kliūna, mes norim kartu su jumis sugeneruoti geras produktą ir mes jūsų padėsim išspręsti visos šitos problemos. Jums tebe reikia susikontaktuoti su mumis, čia nenori būti reklama, aš noriu sakyti, kaip mes galėtum su mūsų publika, su mūsų draugais dirbti kartu. Tai jūs kontaktuojat su mumis ir sakot, gerai, aš mėgstu, nežinau, bet ką, bet tikrai žvejybą. Žvejybą. Aš mėgstu žvejybą ir noriu kalbėti kiekvieną savaitę apie žvejybą. Aplink bet kokio argumento yra pasaulis. Apie žvejybą iš vis nešnekam, ten yra tikrai ten pasaulis. Tai gerai, susitarsim, kaip jūs galit gauti tą mūsų technologiją. Jeigu esat Vilniuje arba Barcelona, tai yra labai paprastai. O jeigu esi kitos miesto, irgi yra tikrai įmanoma. Ir tada jūs paprasčiausias randat kavinę, nes Live Dinner pirminį konceptą yra, kad būtų pokalbį kavinę, tai viešą vietą. Jūs randat kavinę arba mes jūsų randam kavinę, tai nėra visiškai jokių problemų. Ir einat ten, statot savo technologiją ir šnekat, darot savo laidą, esat savo laidos produceri nuo A iki Z, o mes pasirūpinam apie visą kitą, apie kontento postprodukciją, tai yra kerpam, darom visokio mikrokontento su jūsų medžiagas, subtitrai dedam, platinimą, tai viso ten, visą tą, kas aš įvardino prieš tai, kas buvo kliūtis man, tai va, mes padarysim. Visas įsisprendžia. O dabar pirminė klausimą, tai aš įsivaizduoju mūsų žiūrovę, yra, nu kiek man šitas kainuotų? Nulis, nulis, nulis. Atvirkščiai. Taip nebūna. Tai būna. Būna. Atvirkščiai. Nu čia tik klausimą, jeigu kitas miesta gal dėl įrangą, bet dėl visą kitą, dėl postprodukcijų, dėl platinimo, dėl visą kitą, nulis. O atvirkščiai, mes padėsim jūsų iš tai jūs įdirbti žymiai greičiau, negu jūsų lauktum iš YouTuberų monetizavimą, iš Facebookų monetizavimą, kur jums iš vis reikia milijoniniai peržiūros ir taip toliau, ir yra beveik, sakykime, Lietuvoj, sakam apie Lietuvoj, nu labai sudėtinga, nes nu, maža šalis, jeigu tu turi milijoninių peržiūrų žiūrėti, reiškia visi Lietuvos gyventojai turi žiūrėti. O mes, ieškant remėjus, ten galim šitas procesas labai greitinti. Kiek reikėtų tų peržiūrų surinkti, kaip tas modelis atrodo?
geras modelis, 30 peržiūrų, 100. Nu, žinok, aš nemanau, kad peržiūrų skaičių yra esminis faktorius. Aš manau, kad esminis faktorius yra šito atveju turinio kokybė. Jeigu turinys yra kokybiškas, žmonės susidomėjęs. Ateis tikrai žmonės ir pažiūrės jūsų kontento. Tos peržiūros, nu, mes garantuojam mūsų remėjams, kad mažiausias 10 tūkstančių tik pagal tikslinį grupę peržiūros, jeigu yra geras kokybės ir tada einam ieškoti remėjas. Bet jums, ką aš noriu pasakyti, yra, kad tikrai ne apie tai reikia pradžiai galvoti. Pradžią reikia galvoti apie daryti geras kokybiškas turinis. Geras... Turėti gerą mintį, ją sudėlioti ir po to išpildyti bendromis įgomis su mūsų pagalba. Labai paprastai šnekėti apie tas, kas jums yra artima širdies. Nes jeigu aš šiandien kaip šiandien spręsiu, nu aš noriu šnekėti apie teisininkų klausimą. Apie... Man tai bus labai sudėtingas. Taip. Arba apie buhalteriją. Man tai bus labai sudėtinga. Net savo verslė, aš stengiuosiu kuo daugiau deleguoti tokius dalykus, kur man nėra prie širdies. O tos, kur yra man prie širdies, nu pardavimas, sakykime. Tai aš stengiuosiu arba pats daryti, arba bent jau noriu tą procesą kažkaip ten sakyti. O jūs, jeigu jūsų aistra yra žvejyba, aš siūliu jums negalvoti apie kas gali atnešti jums pinigų, bet pradėkit šnekėti apie žvejybą. Tomai, aš noriu, kad būtų labai aišku, aš nereklamuoju mūsų produktą. Norit, pats pasidarykit per YouTube, per kažkur, darykit, tik darykit. Jeigu jūs galvojat, kad jūs norit išleisti kontentus, blamba, nelaukit, tai darykit, darykit, nes gyvenimą mes gyvenam tik vieną kartą. Ir jeigu jūs kiekvieną dieną atsibundate, sakyti, kai man būtų smagu čia šnekėti apie tai, kai man būtų smagu čia, tai ir daryk, blamba, nu, tai būtų, ja? Nenoriu, nenoriu ten keiktis, ypač rusiškai, nu, kaip lietuviškai gražiai, keiktis, rūpužės, nu, tai rūpus miltai, daryk, nelauk, tai ne, iš tikrųjų, tai, o jeigu jūs norit palengvinti šitas procesas, tai pašnekam. Pašnekam, nes būtent čia mūsų įmonės misija yra palengvinti procesas tie žmonės, kur nori išleisti savo turinis dėl skirtingus priežasčių. Dėl to, kad A, mėgstat. Aš pats rašau kaip žurnalistas nemokamai, 3 metams vienam itališkam portale nemokamai. Aš treniruoju nemokamai. Aš daug dalykų, kiekvienas žmogus dar gali daryti nemokamai. Ne viskas yra su tam tikslas susidirbti pinigų. Nu, jūs žaidžiat su savo vaikais nemokamai. Ar kažkas jūs moka, kad jūs einat čia. Nu, jums smagu, jūsų ir taip toliau. Tai yra daug dalykų, nes labai dažnai girdė, aš čia sausiai, aš čia to nedarysiu ir taip toliau. Bet yra daug dalykų, kur mes galim daryti nemokamai ir atneša mums pridėtinę vertę. Jau tas faktas, kad po tos turinius jūs būsit laimingas. Bet antras, jūs galite ir iš to ir užsidirbti. Tai reikia tik... Reikia suderinti tuos du magnetus ir tada iš tų dviejų magnetų gausis tikrai taip. Geras dalykas. Antras priežas, dėl ko galima išleisti savo kontentai, yra daryti personal branding. Taip. Tai yra labai dažnai, labai dažnai, jeigu jūs esat matomi, netgi ne, kai jūs mažiausias tikitės, ateina kažkokia galimybė, ateina kažkokia, netgi, sakykime, čia su Tomo, kodėl mes susitikom? Dėl to, kad aš buvau matomas. Ne, bet iš tikrųjų, Tomas vieną dieną man parašė ir aš dabar nesurežisuotą, tu nežinoji, ką noriu tai pasakyti, bet man parašė Tomas dėl to, kad jisai matė mūsų kontentai eterį. Ne dėl to, kad iš kažkur mes kažkas vienas kitas pristatė ar dar ką nors. Aš buvau matomas, Tomas buvo Barcelona, Tomas man parašė, o man ten didžiulė laima, kad Tomas parašė mūsų, nes gavom labai tinkamas bendradarbis. Ir tai yra ta galimybė, kur jeigu aš nebūčiau buvęs matomas, aš nebūčiau kogeros turėjęs. Ir nebūčiau turėjęs, reiškia, kogero šiandien LiveDiner nebūtų lietuviškai. Nes atejas Tomas tada... Buvo ispaniškai. Taip, nu mes darydavom ispaniškai, atejas Tomas, mes sakėm, eik tu savo, nu, mes turim fanbazę Lietuvoje, dabar turim čia žmogaus. Bet ką aš noriu sakyti, yra, kad jeigu tu esi matomas, nėra tik tai, kiek aš užsidirbau dabar iš šitos, yra, tau atsiras galimybės, kažkas su tavim kontaktuos, kažkas norės su tavim kažkas daryti, kažkas taip toliau. Tai va, dėl to, kad patinka ir dėl to, kad duoda jums matomumą. Dėl to,
Trečias, dėl to, kad mano asmeninė nuomonė yra, kad jeigu jūs ne kokie kriminaliai užsiemat ar taip toliau, kur reikia gal ne tiek daug matomi būti, kaip tik, nori būti kaip tik reikia slėptis, bet jeigu jūs norit bet koks verslą, darbą, veiklą, man atrodo, 2019-ais, 2020-ais ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, kuo daugiau tie, kur bus matomi, turės pranašumą prieš tų, kur bus nematomi. Aš galiu duoti labai paprastas pavyzdys. Aš kažkada treniravau Lietuvos rinktinės moterų regbį, tai yra smulkmena. Bet ieškojo trenerio asistentas ir galvojo, nu, reikia kažką iš užsienio paimti. Aš nors pažįstu daug tų trenerų, žinau, bet aš kreipiuosiu į žmogus, kur aš net nesusitikęs esu, bet jisai išleidžia kontentų kiekvieną mielą dieną. Tai aš jaučiuosiu, kad aš apie tą žmogus... Kažkiek žinai. Ne kažkiek, aš žymiai daugiau žino apie tą žmogus, negu apie kažkoks pažįstamas, kuris man apie save nieko nepasako. Tik tai labas, kaip sakėsi, kaip nesakėsi ir taip toliau. O... Kai mes išleidžiam savo kontento, kai mes atsivertėm į pasaulį, tai pasaulis žino, kaip mes mastom. Taip. Kaip mes mastom, ką mes galvojam, kokie yra mūsų principai, kokie yra mūsų etika, kas yra mums bloga, kas yra mums geras. Ir kuo daugiau jūs sakot, daugiau jūs esat atvira pasaulį ir pasaulį norės pas tave ateiti. Žmogui kaip asmenybė pliusų yra labai daug, o koks yra vaidmuo, minėjai apie verslo struktūras, pavyzdžiui, kaviniai, barui, ar kažkokiam kitam verslui, kokia jo, tada yra... Apie tai labai trumpai šnekėsiu, nes, kaip sakiau, aš nelabai noriu čia parduoti, taip, bet, sakykime, kavinę... Supažindėm tiesiog... No, kavinę arba vietą, bet koks vietą, mes taip pradėjom laidas dabar iškirpėjų. Į tiek Ispanijoje vieną laidą, kur prasidės rytoj, kaip tik, jeigu šnekat ispaniškai norit žiūrėti, tiek Lietuvoj, neseniai išleista vieną labai graži laidą iš Figaro salonos berods, ten, kur labai geras kirpėjas pasako, tai pažiūrėkite. Kas gauna, nenoriu sakyti, ne tik kavinę, gali būti ten kirpėjas, gali taip, būti taip, ten bet kur. Vieta. Jie gauna iš mūsų už, sakyčiau, labai pigi simbolinę kainą, galimybę pasireklamuoti prie didelės ir tikslus auditoriją. Tai ir nori būti mūsų partneriai, tai va, su mumis kontaktuojasi, kaip jau nesenai buvo keletas kavinė tiek Ispanijoje, tiek Lietuvoje, su mūsų partneriai su mumis kontaktuoja ir mes tada atsiusim pasiūlymą. Ne čia aš noriu parduoti, bet visą tai, ką aš pasakiau, tai jūs tampat televizinį studiją. Ir jeigu aš būčiau kavinės savininkas, aš šitas dalykas daryčiau. Nes aš turėjau restoranas, kaviną. Didžiausias galvos skausma yra, kaip parduoti alaus, Coca-Cola, ryžį ir makaronę. O čia tu parduodi kai ką kitą. Tai čia šito atveju tu naudoji savo vietą, vien dėl to, kad tu turi vietą, tas vieta tampa televizinį studiją. Tai yra kitaip išnaudojama savo potencialas ir savo vietą. Plus pati barai, kavinės arba kitos įstaigos, kur nori su mumis dirbti, gali tapti ir content produceri patį. Netgi ne tik būti vieta ir kaip, sakykime, partneris remėjas, bet pats produsuoti savo kontento, tai šito atveju yra dar geriau, nes tu dar iš to gali užsidirbti. Tai jau vien dėl tas faktas, kad tu turi kavinę, tu turi staliukas ir leidi ateiti žmogus ten su kameras ir pašnekėti, jis ne tik reklamuoja tavo kavinę, bet tu gali iš tai užsidirbti. Žodžiu, apie visą šitas, jeigu yra įdomu, kontaktuokit mūsų į info@lifedinner.tv, teisingai sakiau? Teisingai, visiškai tik tais dinner su dviem N. Su dviem M, kaip vakarieną. Jo, su dviem N. O arba thomas@lifedinner.tv. Arba jeigu norit su manim asmeniškai bendrauti, bet kokio į klausimo, danilo@lifedinner.tv. 2019 metais laukiame Kauno Žalgirio finalo ketvirtį Eurolygos. Kurgi ta? Pasaulio krepšinio čempionate Lietuvos rinktinės aukso. Na, o ko laukiam 2019 iš Lifedinnerio? Kokios naujienos, kokie iššūkiai laukia Lifedinnerio? Žiūrėjau, kad Tomai labai optimistiškai nusiteikė. Tai jeigu netikėsi, tai kokio velnio pradėjo daryti?
Reikia tikėti. Jeigu netiki pergalę, ką maitai iš talio žaisti? Nu, pirmadienį sporto tribūną apie tai pašnekėsim. Pašnekėsim būtent. Pašnekėsim, nes aš nesu taip tikras, kad Žalgiris eis. Reikia tikėti. Reikia tikėti, reikia tikėti. Mes jau juokaujam, aš truputėlį labiau palaikau Lietuvos Rytas, o Tomas Žalgiris. Ne, iš Levinerį ko mes tikimės? Taip. Mes tikimės daug, daug dalykų, bet visų pirma, aš noriu tau paklausyti, Tomai, o kodėl reikia naujais metais nusistatymai daryti? Tai visą laiką reikia kažkokius naujus tikslus. O kodėl nepradėti vasario 13? Galima ir vasario 13. Arba lapkričio 15. Bet mes prarasim 2 mėnesius, reikia iš karto užsibrėžti kažkokius tai, tikslus ir daryti. Tai, nes laikas pinigai. Bet man patinka tą iš karto. Nes labai daug žmonių, ką aš jeigu noriu... rytoj atidėliosi. Tai aš labai teisinga. Bet ir aš būtent tą patį ir norėjau sakyti. Labai daug žmonių yra pasyvus, nes jie laukia kažkoks įvykis. Ar tai yra metus pabaigoj, ar tai aš pats toks esu kartais. Po 6 karalių pradėsiu dietą. Pastoviai. O kodėl po 6 karalių? Pradėk šiandien. O mes labai dažnai laukiam kažkoks įvykis. Tai ar naujus metus, ar vestuvės, ar dar kažkas. Ar kai susirasiu naują darbą, tada jau pradėsiu kažkas kitą dar. Pradėk dabar. Lygiai taip pat su tais kontentais. Norit išleisti kontentai? Nelaukit nieko, pradėkit dabar. Tai va, šitą sakantį ir mes pradėjom labai, labai intensyviai, mes dirbom paskutinį metų 10 dienų, būtent dėl to, kad aš galvoju, eik tu sau. Įsigandai, ne? Eik tu sau. Kodėl aš turiu laukti sausio pirmą? Tai ir pradėjom stumti ant visko. O ką mes bandom daryti, yra daug, daug dalykelių. Pirmas, ta, kur mes sakėm, mes turėsim savo networkingas, mes pradėsim išleisti kontentų ne tik lietuviškai, ne tik ispaniškai, ne tik itališkai, bet ir angliškai. Mes turim partnerį, kur greitai norės išleisti Nigerijoje mūsų kontentų. Bet kur, kas ta sistema, kur mes sugalvom, yra, kad jūs gyvenat Šilutėj, skambinkit. Jūs gyvenat Zimbabvėje, dirbam. Tai yra labai greitai ir labai lengva. Tai visų pirma tas. Antras, LiveDinery nori būti 10 kart daugiau matoma, jau esam daug matomi, bet norim būti 10 kart daugiau matomi, tai mes išnaudosim maksimaliai visus socialinį tinklus galimybę, tiek Facebookas, tiek Instagramas, tiek YouTube'as. 2 minutės, ne, tiek YouTube, bet ir turėsim ir kitus socialinį tinklų, ten labai greitai pradėsim su LinkedIn'as ir su Snapchat'as. Tai va, ir čia yra tos greitus metus planus. Ar kažkas labai svarbu, aš pamirštu, jo, aš buvo daug, daug dalykelė parašę, bet aš noriu užbeigti su tą mintį. Taip. Tomai, mano žinias, mano prašyma visiems yra nelaukit, o darykit. Ir jeigu norit mūsų pagalbą, mes padėsim. Bet svarbiausia, nelaukit, o čia ne tik apie video išleidimas arba apie bet ką. Jeigu jūs turit kažkas pasižymėjęs, kad aš turiu būtinai to daryti ir taip toliau, tai nelaukit, darykit dabar. Taip. Šitą frazę girdėjau prieš metus, kai dirbu vienoje didžiausių Lietuvos žiūrimiausių televizijų, vienas vadovas man. Jis sakė, reikia nelaukti, bet daryti. Ir kaip sakėsi jam? Jam nežinau. O tai televizija? Gerai. Gerai. Buvo jo toks argumentas irgi, kad nelaukti reikia. O... Nu, iš tikrųjų, nes labai dažnai mes čia va, turim paskutinę minutą, ir labai dažnai mes dvejojam. Taip. O kas galvos apie tai brolis? O kas apie tai mama? O kas ten kaimynas? Šalutiniai visokiai dirgikliai. Aš noriu sakyti dzin. Nesikeiksiu, sakysiu gražiau. Dzin. Ar jūs gyvenat jūsų mamos gyvenimą? Ar jūs gyvenat jūsų kaimynos gyvenimą? Ar jūs gyvenat jūsų ten pusbrolio gyvenimą? Jūs gyvenat gi savo gyvenimą. O jeigu tas žmogus jums yra labai labai artimas ir jūs tikrai bijot jo nuomonę, tai eikit ir šnekėkit, sakykit, va, jūs esat man labai artimas, tu esi man labai artimas, aš tave labai mylu, bet aš noriu daryti tą ir tą, ir
jeigu tu mane myli, tu mane suprasi. Tai dėl to aš negaliu laukti tavo pritarimą, eik tu savo ir aš darysiu, ko aš galvoju, kad turiu daryti. Bet čia juk nėra kažkokia paslaptis, nėra kažkoks tai dalykas toks, kur tu turėtum slėpti arba nesulaukti aplinkinių pritarimo, bičiulių pritarimo ir panašiai. Tikrai taip. Tai eikite ir darykite. Ir jeigu reikia mūsų pagalbos, kreipkitės. Dar kartą priminsim mūsų mailą ir atsisveikinsim. Taip, info@livediner.tv arba Tomas Danilo su tą patį livediner.tv. Ačiū visiems žiūrėjusiems ir lauksim jūsų laiškų. Iki malonaus. Tikrai taip, ačiū, iki malonaus. Ir su naujais metais. Jau nebegalima sveikinti. Sako, kad padaru iki trijų karalių. Iki nu jau, vos. Činčin. Zingulingi.